Treneri, sveikinimai iškovojus pergalę Lietuvos krepšinio lygoj, bet turbūt tai nebus ta pergalė, kurios vaizdo įrašą pasiliksit asmeniniam archyvui. Aišku, žinom, kad galim žaisti geriau, turim problemų, jas sprendžiam, jas ieškom. Tokių nemažai mentalinių klaidų padarėm, pradėjom rungtynės labai lengvai, gal tas biški mūsų užmigdė. Tie pirmieji keitimai irgi mūsų nepastiprino, norisi, kad to skirtumo mažiau būtų nuo starto penkioto ir įeinančių žaidėjų. Taip pat net leisina, kai mes pradėjom trečią kėlinį, bet šiaip iš viso, šnekant, tai džiaugiamės, kad iš viso rungtynės įvyko, nes čia toks keistas sezonas, kad dažnai atšaukiamos rungtynės ir norėjom mėgautis rungtynėm. Kažkur gal tas ir gavosi, kažkur to nesigavo, natūralu, ir dabar koncentruosimės ant sekančių rungtynių Graikijoje. Sirgaliai ir dalis apžvalgininkų labai stipriai akcentuoja tai, jog žvelgiant iš šalies susidaro įspūdis iš atsarginių krepšininkų, tarkim, sėdinčių ant suoliuko kūno kalbos, iš reakcijų, jog komandai trūksta ugnelės, trūksta ambicijos, trūksta kovingumo. Ar jūs, matydamas iš vidaus, matot tai kaip problemą, ar tai yra tik tai tas įspūdis iš šalies, kurį mes klaidingai susidarom? Meluočiau, jeigu sakyčiau, kad mes to nematom, bet pokalbiai vyksta, kalbamės. Tiek su žaidėjais individualiai, tiek su vadyba ir bandom šią problemą spręsti. Tai neišsispręs per vieną dieną, bet bandysim laikui bėgant pagauti tą žaidimo malonumą ir tikimės, kad suolas irgi bus aktyvesnis. Ne tik aikštelė, bet ir už aikštelės ribų. Andrew Gaudelokas, 15 taškų visi ketvirtam kelinuke, tikrai meistriškai sužaista rungtynių pabaiga, tas žudiko instinktas, kurį krepšininkas tikrai turi visos karjeros metu, tačiau visi ketvirtam kelinuke. Ir ne vieną kartą šiame sezone irgi stebinti šalies susidaro įspūdis, jog žaidėjas tarsi įsijungia ir žaidžia pilna jėga tada, kai jam pačiam įdomu, o gali tris kelinukus tiesiog pusę kojos pravaikščioti po aikštę. Ar tai yra tiesiog jo tokia žaidimo specifika, ar tai irgi yra kažkokie psichologiniai niuansai? Nesutikčiau dėl psichologinių niuansų, jis toks yra žaidėjas, jam reikia pagauti ritmą. Kartais jis nori, aišku, didesnių minučių, kad jis tą ritmą pagautų, bet turime ir daugiau žaidėjų, turime ir vietinių žaidėjų, kurie tikrai mums padeda ir tikimės dar daugiau iš jų, ir todėl mes žaidžiam ne 7-8 žaidėjais. Jeigu mes žaistume 7-8 žaidėjais, galbūt jam būtų paprasčiau, bet mes norim rotuoti didesnį rotaciją ir šiek tiek intensyvesnį žaidimą žaisti. Iš visų dalykų, kuriuos įvardinot, kokio pozityvo galima pasisemti šitų rungtynių ir kas paliko teigiamą įspūdį? Na, pergalė visų pirma yra pergalė. Mes, kaip čia lietuviškai, nežinau kaip pasakyti, bet outhustlinom juos lemiamu momentu, nes prieš Kėdainius tikrai sunku tą padaryti. Mes pirmas rungtynės pralaimėjom vien dėl to, kad jie mus tose 50-50, kur kamuolys niekino, jie visas tas situacijas laimėjo. Ir labai sunku prieš jauną tokią alkaną komandą žaisti. Ir labai buvo sunku jiems pasiruošti šiandien, nes naujas treneris, nauji kažkiek deriniai. Žaidėjai labai ir kaitaliojasi kiekvienas rungtynės, ten jie turi ir problemų su traumom. Todėl koncentravomės šiandien į save ir reikia tos pergalės. Pergalė yra pergalė. Gerbiam kiekvieną varžovą ir nesakom, kad čia kažką užmėtysimės ar LKL, ar Čempionų lygoj. Mes niekada to nešnekėjom. Gerbiam kiekvieną varžovą ir Kėdainiai šiandien sužaidė puikias rungtynės. Labai daug iš tikrųjų pataikė tokių ir sudėtingų metimų, bet iš tikrųjų kai kur buvo ir tokių, kur net leistina, kur mes prasileidom. Tai ir iš vis, jeigu jie susikomplektuos tą, ką jie turi rosteryje, tai jie labai dar įdomiai atrodys dar šį sezoną su tokiu trenerių štabu ir su tokiais daug žadančiais jaunais atletais. So, good evening, coach. An incredible game, full of emotions. What are your thoughts after it? I think we let it get away from us at the end there. You know, we have to figure out a way to close these games out. It's two in a row that we've been up, you know, midway through, late in the fourth quarter, and we just kind of figure out a way to not hold on to it. So, you know, great effort from our guys. Like, I don't want to take anything away from them. You know, it's still a new system. They're still figuring out the way we're trying to play and the identity we want to have. But, you know,
The last one, maybe we have a little excuse. This one, it hurts a little bit more, right? You got to figure out a way to win that game. It would have been a big win for us. And your impressions from the newcomer, Imre Dukes, and overall, what do you I mean, he's made shots in practice. You know, I don't think anyone expected him to knock down three threes today. So he had a great game. It was a huge lift for us off the bench. You know, I think he's still... He had COVID, so he hadn't played in a month when he got here. So he's only been in practice a couple days. So it was a huge lift for us, absolutely. You know, I think he's going to give us some great energy, some more athleticism, some more speed. And as we get, you know, more guys back, he's going to fit right in with us. But it was a big game for him today. Definitely unexpected a little bit. You know, maybe one, but three of them, I don't know. And when do you expect Abraham Atanga, Ariel Porria, and Jokubas Nduwini to be back? So they're all different things, right? The hope is Ariel, maybe Ariel plays next game. I mean, that's the hope. He's coming back from COVID as well, so we have to figure out his wind. He's got to pass a couple tests before he can play. So that'll depend on the COVID situation. We're hopeful for the next game, but I'm not sure. With Abramo, again, like you would have to talk to our doctors, but I'm hopeful sometime before the FIBA break. That would be the goal, before the middle of February. And then with Jokubas, again, it's a back situation. It just kind of tightened up on him. So it's a day-to-day thing with him. I think with him, you know, I'm not sure about next game, but we're hopeful maybe sooner than later he's in there. And that will be a huge help because, you know, today we had foul trouble with Domas and with Cedric, and we're a little short on point guard. So Jokubas would help a lot. Looking at the rosters, at the names of the players, the career paths of the players, this was an absolute battle between David and Goliath. And even though, as you said, your team let the game slip away at the end, you were in the game and you were fighting. And what's the reasoning behind that? How were you able to stand up to the juggernaut that Ritas is in this situation? I think we came in the game thinking we could win the game. I think it's all, a lot of it is confidence in ourselves, you know. So I think if you feel good about yourself, you're going to play a whole lot better. You know, like we go from shooting 22% from three as a team to now shooting 45% today and 36% last game. So you see a couple of those go in, you start to feel better about them going in. So I think, you know, talking about the individual players on their team, for sure, you look at the names. They've had much bigger careers than our guys. They're individually maybe more talented if you just look at them by the name. But the game is not played on a stat sheet or on the paper, right? So, you know, with that said, you know, their best scorer came through big at the end of the game. And Boatwright, you know, was big in the third quarter. And Endor had some big moments for them as well. But I think our guys, you know, we just talked to them about it. They're young. So I've coached against all these guys before. In the U.S., our guys haven't really played against them. So to them, it's not, you know, they're not playing against these guys who have had great careers. It's just another guy who's supposed to be, you know, a big name for them. So I think a lot of it is the way we approach it. You know, we just approached it thinking we're going to win the game. And we convinced our guys and we played like we were going to win it. And I think, you know, in reality, we probably should have won it. So, you know, I think we'll see him again. You know, I think it's going to be the same way no matter who we play. So you play a team that you're supposed to beat, you got to look at them the same way you look at a team you're not supposed to beat, technically, too. So every game we have to go into thinking we're going to win.